Labas visiems, šiandien esu Lietuvoje. Labas rytas visiems, labas visiems, labas visiems, labas visiems, labas visiems, labas visiems. Šeštą valandą vakare turėjau skristi 2 lėktuvais iš Liuksemburgo į Kopenhageną ir tada iš Kopenhageno į Vilnių. Atvykusi į oro uostą Vilniuje, naktiniu autobusu važiavau į Vilniaus centrą. Pasiekusi centrą, nuėjau į viešbutį, užsiregistravau ir paruošai kitai dienai. Šiandien antradienį ir netrukus eisiu į lauką, daryti šiek tiek turizmo. Išlipau į Vilniaus katedros varpinę. Tada nuėjau į kačių kavinę ir po to papietauti į Katpėdelės restoraną prieš einant į tatuiruočių saloną. Salonas vadinasi Tattoo Station ir ji yra netoli geležinkelio stoties. Padaryti tatuiruotę nepakenkia taip stipriai, kaip maniau. Tiesai sakant, depiliacija yra skausmingesnė. Ir taip, procesas truko mažiau nei 2 valandas. Tatuiruotė pasidarė labai talentinga tatuiruočių meistrė Lina White. Po susitikimo nuėjau išgerti kavos Coffee One kavinėje Užupyje ir ilgai pasivaikščiojusi Užupyje užsukau į Vilniaus centre esantį veganišką restoraną Rosehip. Užlipau į Gedimino pilis ir ėjau į vidų ir ant viršaus per pietų susitikau su Alisa, kuri yra anglų kalbos mokytoja Vilniuje. Ir mes nuėjome į restoraną Holy Donut ir tada pasivaikščiojome truputį ir ėjome į katedros aikštę, kur vėliau aš susitikau su Antanu, jo žmona ir jų kūdikiu. Ir kartu su jo šeima mes nuėjome į kavinę Fionos cukrainės ir tada pasivaikščiojome truputį centre, buvom Literatų gatvėje, literatūros kavinėje Minėto ir buvom į tą restoraną senoje bažnyčioje, vadinasi Pirmas blynas, ir ten padavėjais dirba žmonės su negalia. Ir buvo labai smagu viduj. Ir vakare pavakarienavau bare distileriją, o paskui nuėjau į Vaido Baumilio koncertą vasaros terasoje Vilniuje. Passato
Šiandien ketvirtadienį, 6 valandą ir einu į autobusų stotį, nes noriu važiuoti į Nidą. Autobusų stotyje nupirkau pyragelio su grybais. Keistas konceptas man, nes Vokietijoje pyrageliai yra su saldžiu įdaru. Jo, ir tada atvažiavau į Nidą ir kadangi iki registracijos į viešbutį turėjau laukti iki 3 valandos, papietavau restorane Kuršės ir pasivaikščiojau po Nidą bei nuėjau į paplūdimį ir jo. Tada įsiregistravusi į viešbutį, nuvykau į Tomo mano namą. Tomas Mann, tai vokiečių kalba, yra vokiškas rašytojas. Ir dėl to, kaip vokietė, man reikėjo į ten vaikščioti. Tada vaikščiojau toliau į Nidos švyturį ir į Nidos apžvalgos bokštą. Aš irgi norėjau vaikščioti į Mirties slėnį, bet pasiklydau miške ir supratau, kaip giliai į mišką nuėjau, kai staiga mačiau lapę. Dėl to, kad pradėjo temti, nusprendžiau grįžti atgal į centrą, nusipirkti bakalėjos ir vaikščioti atgal į viešbutį. Po pusryčių nuėjau į Mirties slėnį. Nuo viešbučio buvo lengviau rasti jį, negu nuo apžvalgos bokšto miške. Bet pirmą maršrutą, kurį norėjau pasirinkti, užblokavo didelė bala. Taigi pasirinkau antrąjį maršrutą iš tų, kurios turėjau omenyje. Iš Mirties slėnio pirmą kartą gyvenime mačiau Rusiją, tiksliau Kaliningradą. Ir jo, buvo įdomu, ypač šiame kontekste. Ir tada atėjo laikas išsiregistruoti, tad grįžau į viešbutį, pasiėmiau lagaminą ir nuėjau į paštą ir į porą turgaus stendų centre nusipirkti lauktuvių. Tada nusprendžiau prisėsti Vero Cafe kavinėje ir ten užrašyti atvirukus. Šiek tiek pasivaikščiojau uoste, esančiame netoli autobusų stoties ir nufotografavau kai kurios grafičius. Klaipėdoje nuėjau tik į kavinę Kavos architektai ir tada į Hesburger, nes ir taip nuolat lijo. Tada kitų autobusų važiavau į Palangą. Po pusryčių pradėjau dieną nueiti į sūpynes ant medžio prie jūros. Ėjau daugiau nei valandą per miestą, prie kelio ir per mišką. Iš ten ėjau palei jūrą,
pro Palangos tiltą ir užsukau į restoraną Ukrainietišką virtuvę papietauti. Tada nuėjau ant Palangos tilto per Basanavičiaus gatvę ir pažiūrėjau į skulptūrų parke. Po to nuėjau į Birutės parke ir ten pamačiau, kaip keli žmonės fotografavosi savo vestuvėms. Taip pat mačiau Birutės rotondą ir botanikos parką. Artėjančiai kelionę į Druskininkus norėjau nusipirkti užkandžių, bet žinoma, pirmąją parduotuvę, kur norėjau eiti, išėjau iš verslo. Kita parduotuvė buvo šiek tiek toliau, todėl nusprendžiau nueiti į restoraną, kuris buvo pakeliui į parduotuvę. Restorano pavadinimas buvo Lokalės bodega, tai meksikietiška virtuvė. Tada nuėjau į parduotuvę ir bandžiau rasti pašto dėžutę, kad galėčiau išsiųsti savo atvirukus. Ir tai užtruko gana ilgai. Didžiąją dienos dalis praleidau autobusuose iš Palangos į Druskininkus. Ir tada stengiuosi Druskininkuose pamatyti kuo daugiau dalykų, nes mano laikas yra labai ribotas. Ir po 7 valandų vairavimo apžiūrėjau Druskininkus lietuje. Pirmas važiavau funikulieriumi, pirmin ir atgal. Tada aplankiau apverstą namą ir gydyklų parką bei jo fontaną. Ir taip pat buvau sveikatingumo parke. Kai pradėjau temti, nuėjau pavakarieniauti restorane Velvetį, kuris buvo visai netoli mano viešbučio. Rytą praleidau Druskininkuose. Prieš važiuodama į Alytų nusprendžiau nueiti į City kavinę, išgerti matcha latte. Padavėja buvo labai draugiški ir sakė, kad gerai kalbu lietuviškai. Tada laukiau autobuso ir laukiau. Autobusas vėlavo, todėl nuėjau į autobusų stoties kasininkę paklausti, kai ateis autobusas. Ji patikino, kad autobusas atvažiuos po 30 minučių. Po 30 minučių grįžau pas kasininkę, kuri tada pasakė, kad nežino, ar autobusas atvažiuos ar ne. Taigi nusprendžiau nuvažiuoti taksi į Alytų ir bendravau su vairuotoju, buvo smagu kalbėti su lietuviu, kaip visada. Ir Alytuje aplankiau seniai nematytus žmonės. Šitą dieną buvo daugiau poilsio diena, po pietų važiavau į Kauną. Vakare nuėjau į restoraną su žmonėmis, su kuriais vasarą važiavau į Nicą, o paskui kartu pasivaikščiojome Kaune naktį. Ryte pusryčiavau Holy Donut kavinėje, tada buvau Lietuvos pašte, nes norėjau siųsti lauktuvės iš Lietuvos į Australiją. Po to nusprendžiau pėsčiomis nueiti į 9 fortą, kur turėjau individuali ekskursiją su gide. Tada buvau Akropolyje nusipirkti ir gerti kavos.
Ir vakare susitikau su Angelika, Italė, kuri gyvena Kaune. Mes irgi pernai susitikome Kaune. Ir kartu buvom restorane Baking Mad. Ten padavėja atsisakė su mumis kalbėti lietuviškai. Iš pradžių pagalvojome, kad ji gali būti ukrainietė ir dar nemoka lietuvių kalbos, bet tada ji laisvai kalbėjo lietuviškai su kitais klientais. Ta diena važiavau traukiniu iš Kauno į Vilnių, iš kur kitą dieną išskridau į Liuksemburgą. Prieš registravimo oro uosto viešbutį pietavau geroje kompanijoje Rosehip restorane. Išsiregistravusi į viešbutį, nuėjau į miesto centrą pirkti lauktuvių ir tada nuėjau atgal į viešbutį, pavakarieniauti ir paruošti viską kitai dienai. Išėjau iš viešbučio 4 valandą ryte ir pėsčiomis nuėjau į oro uostą. Tada Liuksemburge mano draugė, kuri gyvena tame pačiame pastate kaip ir aš, pasiėmė mane ir parvežė namo. Kai grįžau namo, manęs laukė staigmena nuo mano draugės. Tai buvo viskas apie mano laiką Lietuvoje. Tikiuosi, kad jums patiko ir labai ačiū, kad žiūrėjot. Iki!